Penktoje vietoje Raudonkelniui po krepšiu kamuolį siunčia Arnas Butkevičius. Nikita Balašovas šios atakos pabaigą įsivaizdavo kiek kitaip. Svečiai rinčiai kiekybinė persvara Butkevičius stogas Balašovai. Butkevičius yra užsivedęs ir žaidžia lyg jo sportbočiuose būtų spiruoklės. Štai čia laineris Butkevičius blokuoja. Ketvirtoje vietoje trilerių režisierius Malkolmas Grantas. Jau ne pirmą kartą šį sezoną Granto šou gelbsti Nevėžį. Šįsyk amerikiečio auka Vilniaus Lietuvos rytas. Sėtimas taiklus. Malkolmas Grantas pelno 13-ąjį tašką ir išveda į priekį Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Trečioje vietoje Pasvalio pieno žvaigždžių defibriliatorius Artūras Ausėjis. 3 tritaškiai iš eilės į Neptūno krepšį antrajame kelinyje ir Pasvalys susigražino kvėpavimą Klaipėdoje. Kaip išlaukė ir pataiko. Super metikas Linkaitis buvo pamautas ant Ausėjiško kabliuko. Čia Ausėjas perima kamuolį, galimybė greitai atakai, bet metimas iš toli. Stepas Ausėjas Kari. Neįtikėtina jo serija 39-34 ir dabar jau priverstas minutės per traukėlės prašyti Kazys Maksvytis. Antroje vietoje su gravitacija nesiskaito Edgaras Želionis. Klaipėdiečių bokštas drebina krepšį, didina persvarą ir kloja pamatus pergalei. Butkevičius perima kamuolį Želionis. Wow! Koks dėjimas ir Arnas Butkevičius taip pat sprogo emocijomis po komandos draugo dėjimo iš viršaus. Pasižiūrėkime dar sykį. Wow! Neįtikėtinai smagus momentas. Pirmoje vietoje Vaidas Čepukaitis. Panevėžio lietkabelio aukštaūgis ir vėl spėja visur. Pirmiausiai apiplėšia Brendoną Deivisą, o netrukus kitoje aikštelės pusėje laužo Žalgirio arenos inventorių. Spėjamas. Čia yra Panevėžio lietkabelio stichija ir antrojo kelinio pradžia. Panevėžio lietkabelio komanda yra fantastiška. Iš Kauno Žalgirio 10 taškų pranašumo liko tik tai 2. Šarūnas Jasikevičius prašo minutės per traukėlės. Visi gražiausi LKL epizodai tik LKL Instagram'e.